Visuomenininko Andriaus Tapino iniciatyvos skaidrinama kiratyje atsidūręs konservatorius Justas Džiugelis nebevadovaus Seimo socialinio reikalų ir darbo komitetui. Frakcijos seniūnė Radvilė Morkūnaitė Mikulėnienė pasiūlė Džiugeliui trauktis iš pareigų paaiškėjus, kad per 3 metus ataskaitoms spausdinti ir platinti išleido daugiau kaip 23 tūkstančius eurų, o sąskaitas išrašė Mindaugui Ardišauskui. Jis šiuo metu vadovauja atsakingo lošimų verslo asociacijai. Naujas detalės rodo, kad Mindaugui Ardišauskui jau darbuojantį su lošimų verslu jis dirbo ir pas Džiugelį. Todėl su abejota, ar Seimo socialinių reikalų ir darbo komiteto pirmininkas nesinaudojo pareigomis, kad į komiteto darbotvarkę įtrauktų lošimų rinkai palankias iniciatyvas.